Esame Skirvytėj ir kaimynas turi pirmą žuvį. Dėja, žuvis pabėgo. Prie kranto? Aidas, kas čia buvo? Į žolės įlindo. Ir viskas. Va dėl to ir reikia prasivalyti krantą. O kas tenais buvo? Sazanas. Nesvarbu. Ar raudė, ar bet kas, bet pirmas kibimas yra jau. Jau trečias. Ai, mažulikė. Jau trečias. Irgi. Nu, bet reiškia, supranti, jeigu raudės kabaliojasi, tai... Va, kaip mes smagiai sėdim. Valdemaras kažką čia vynioja. Kažką chimičinę. Va, kokią mes turim minkštą pagrindą. Pasidarom lovytę taip pat ir mes pilnai išsimiegam. Tikrai fantastika. O einame pas Antaniuką. Pavaišinti Antaniuką. Baik. Nebaik. Niek nežinau. Ne. Prašom. Pažiūrėkit. Atnešiau tortiukų, sako, Ne. Nu, prašau. Ne. Nu, Antaniukai. Ne. Nu, pasilik. Čia žalia tortas. Ai, nakti balda, gali Nugi žalia pasakyti. tortas. Ne. Nu, prašau. Aš tokį kelią jau pas tave. Dar galėsi ateiti. Nu, prašau. Nu, davai. Ne. Tikrai ne. Na, kaip Skirvytė tuštėja po biškutį. O mes ką darom? Šeriamės. Gal papasakosi, kuom šeri? Šeriu pašarais, plius žirniai, paskiau biški perlinės kropas. Žirnius ir perlinės kropas aš išviriau. Pirmą kartą. Va, taip, karmuškiam dabar visą tą kibirą suvarys. Privarėm apie 7-8 kg. Paliksim naktį, tegu stovi. Anksti ryte kelsimės. Kelsimės anksti ryte. Pradėsim nuo 3 valandos, kažkur pusė 3. Pradėsim žvejot, šertis intensyviai, maišysimės kitus pašarus. Norim, kad biški žuvis ateitų į vietą, nes presingas didelis ir norim, kad biški žuvis pradėtų jau čia sukinėtis. Nežinau, pritraukti bandysim. Nes presingas labai didelis. Oho, kaip čia uodai krantinėje ėda šakės. Tai va, ir žiūrėsim. Bandysim pritraukti žuvytės. Šventė čia būtų košmaras, garantuotai. Balduošius traukia kažką. Bent jau taip atrodo. Baldelis turi kažką. Nu, nemažas karšiukas, va, kaip gražiai. Pirmo didelė žuvis, ką? Silpnas kibimas, bet nors karšis. Bandom sazaną, bet... Čia naras plaukioja, žinok, čia plaukioja tikrai naras, nes jisai vis išlenda ir išlenda. Tik nepaslysk. Paleidžiam. Skirvytė vėl po biškį pildosi. Pafilmuosim, kaip ir Ramūnai kimba. Kas čia toks užkibo? Kukurūzas. Visi du, ne? Mečiau tik vieną, o 2 partraukiau.
Pagavo? Parodyk. Jo, Valdemaras ištraukė. Karosiukas yra. Vo, koksai. Kokį 3 kilų. Ne, baig. Jeigu pritrauksiu, bus 5. Ant plašinio žalio karoso virš, bet vieną kartą. O kur Valdemaras žvejoja? Biški priekį manęs. Aš matau juos. Norit, kad būtų 5, iš 3 į 5. Peikis. Ate žavytei, sakyk. Pažiūrėkit, kas čia pas mumis darosi. Kiek čia yra museliukų, uodų ir viso kito. Bet nei vienas nekanda. Nes mes turime štai šitą. Nu tikrai nesitikėjau tokio rezultato. Bet jisai mums padėjo apsisaugoti. Jie priskrido, bet jie nekanda. Štai mes pakeitėm lokaciją iš Skirvytės į Nemuną. Nemunėlis. Meilė ruošiasi. Aš taip pat ruošiu viską. Bet čia gamta, wow. Pasaka. Pamojuok. Sveiki visi. Nu, pakomentuok mūsų šiandienos kelionę. Oi, tragedija, ta kelionė mūsų. Tragedija, ne? Visur užmuštos vietos, apvažiavom viską, apšniukštinėjom. Aišku, tolokai nuo namų nuvažiavom, tai teko jau, kaip sakant, norėjom arčiau, bet gavos kaip visada. Čia Nemunas, ne? Jo, Nemunas. Tai va, ir ką mes bandysim gaudyti sezoną, dabar biškai čia susipainiau. Tai bandysim gaudyti sezoną, karšį gal karšis kips, bet mano taikinys aišku yra sezonas. Bet daug vietų tų, kurių anksčiau gaudydavau, perspektyvios vietos visos užimtos labai stipriai. Tai nežinau, kas bus dabar. Bet šitą vietą šiek tiek žinau, prieš 4 metus esu gaudęs čia, esu pagavęs. Bet vieną kartą buvau atvažiavęs ant paros ir čia buvau pagavęs. Bet sugaudžiau aš ryte. Yra kai kurios vietos, kur kimba ir naktį, bet nežinau Prieš kiek metų čia žvejojai? Prieš 4 metus kažkur tai. Aš čia pirmą kartą. Dar yra vietų, kur aš nežinau? Jo, dar žinai, nežinai daug vietų. Kas čia per garsai? Paukščiai. Kas ten per paukščiai tokie? Žiūrėsim. Nu, čia tokia gan giloka vieta, gan giloka. Prasiskenavau, viskas kaip ir tvarkoja, nežinau. Bus matyt. Bet jau ir žuvis pasirodė viena, matėsi, jau yra plius. Kad yra šansų pagaudyti. Tai žiūrėsim. Tai va, kol vyrelis žvejot susiruošia, aš padariau pietukus, čia yra šašlikiukai iškepti, turim pomidoriukų, verdu kapučino, gersim kapučino dviese, fantastika. Nu tikra, faina, gamtinė, laukinė gamta, tiesiog fantastika. O dėl šito purškaliuko, tai galiu pasakyti tiesiog, geriausi atsiliepimai. Tik atvažiavom, buvo pilna aklių. O, žiūrėkite. Museliokas buvo pilna aklių. Ir išpurškiau visur, va, palapinę, visur aplinkui išpurškiau. Nei vieno aklio, kol stovėjom, kol ruošiamės vietą, tiesiog kando, ėdė juodai. Tai šičia yra tik geriausi atsiliepimai ir juos galite rasti Rimvyde. Štai net numeriukas yra, kas yra pardavėjas, skambinkit ir bombarduokit, nes jų pardavime sakė labai mažai. Šiandieną buvau parduotuviai O, mačiau. ir supratau, kad labai senai valgiau.
tokia nesąmonė. Čia konkreti nesąmonė, aišku, ypač vaikams, kurie auga, bręsta, turi maitintis konkrečiai, bet sugalvojau tokią nesąmonę paimti. Savo ir Valdemaro. Valdemaras jau privalgęs, daro laivą. Nu, laukiam žuvyčių. Įdomiai dugną skanuoja, girdi. 4,2. 5 metrai yra 4,2. O, žuvies yra, bet mažai, viena žuvytė. 4,2 kas rekatas reiškia 4,2 čia. Gylyje. Ai, čia 4,2 gylyje reiškia. Dar yra. 4,9 Palei dugną. palei dugną. Labai sunkiai matosi. Per kamerą man. Grinai ant dugno vaikšto, žiūrėk. Dar vienas 4 metrų. 4 metrų dar vienas. O, kiek daug žuvies. 4 metrų. Keturi 8. 4,3 ten. Nesimaitina dar, ne? Čia nieko nėra. Čia jau kyla į viršų. Ne, nieko nėra čia. Čia jau kyla į viršų, taip. Kaip įdomiai rodo. O, pakrantė kokia. Paviršiuje iš viso, žiūrėk viršui, va matai? Žiūrėk, va čia va rodo paviršiui. Aukštai dar žuvis. Bet kaip tu taikliai numatavai dugną su meškere tada, kai mėtei? Aš tai nepasakyčiau, kiek yra. O tu užmėtei, paskaičiavai 1, 2, 3, 4, 5. Ką, Ir- 5? Nu, pačiai pradžiai dugną pats pamatavai su meškere. Nes čia įrodo 4,5, ane? Nu, skaičiuoti reikia. Va, žiūrėk, paviršyje žuvis. Apačioj. 2,2, 4,4 yra. Viršui žuvis irgi yra. 4, 6. Vaikšto. Viršui va yra 1,5. Nu, čia aukštai. Labai aukštai. Bet tai reiškia, kad čia viršui yra tie mažuliukai? Nebūtinai. Nebūtinai? Jo. Bet va šitoj va vietoje yra, žiūrėk, va ir 3,1 ir 4,1. Įdomiai. Ir nutiko, kaip nutiko, atsisuko dyperis ir va, jisai plaukia čia sėkmingai. Va, matot, skanuoja dugną ir Valdemaras nubėgo jo gaudyti. Nežinau, kaip jisai, aš tikiuosi, kad jis išplauks į krantą, nes čia tikrai ne 100.
Būtų malonu, jeigu jisai sugebėtų išplaukti link kranto, bet jis ten įtariu, kad užstrigo kažkaip. Ar ten dambai užstrigo, ar kas čia buvo. Ne, jis plaukė toliau. Kur tas dyperis dabar ir? Va. Ir užstrigo jisai šičia, nes čia yra damba ir jisai čia pastrigo. Ir aš įtariu, kad Valdemaras brenda. Ot cirkai, ką? Nemunėlis parodė mums cirkų. Ot cirkai. Nu ką? Diperiukas pas mūsų. Mano dėka. Aišku. Aš sėdau į mašiną. O kur mano bučkis? Palsirį. Ką? Mano dėka diperis vietoj. Padėkoti reikėjo, chebrai. Aišku, padėkojau. Ir va, zarazą išsisuko. Būkit chebra visą laiką, pasižiūrėkit, kada sukat diperį, kad būtų užsisukę. Va čia mano buvo kaltė, kad nepasitikrinu. Wow, naktinė žvejyba kokia. Pažiūrėkit, kiek grožių skraido aplink šviesą. O aš savo įsipurškiau visur, ant žemės, ant visur ir uodukų nebeliko. Sėdžiu savo ramiai. Pradžiai buvo pradėję kasti, bet reikia palaukti, kol suveiks tas aparatas, kur aš minėjau, kur aš rodžiau jau reklamui ne vieną kartą. Reikia palaukti, kol jisai suveiks ir kažkur už 10 minučių tų uodų nebelieka. Tai va, balserį, atsisukite. Ką norit pasakyti? Ką palinkėsi žmonėm labanaktis iki rytojaus? Visiems nei žvejojantiems, nei žvyno, O mums vykstantiems mums gero poilsio, labanaktis eisim miegoti. o geriantiems gero skonio. Ką aš galiu? Tai ką mes šiandieną pagavom? Gerą nuotaiką. Ir diperį. Jo, ir diperį. Nu pagavai tu karšiuką, palauk, ką tu tam pagavai? Plakės, raudės, dvi. Karočią. Plakis, raudės, dvi. Nieko, nauja vieta, chebrytė nauja vieta, tai nieko nuostabaus. Wow, kiek čia tų musalų šakės. Suzanas yra migruojantis, mes stovim tarpdambiuose, plus dabar jam, jeigu jis užmigruos, viskas gerai, Suzano pagausim. Jeigu neužmigruos, jis gali ateiti į tą tašką ir po poros geros ir pusantros ateiti, tai pasimaitinti kol ras. Bet tikėkime, kad rytas vis tiek duos savo vaisių ir žiūrėsim. Sakau, nesam dievai, kad mes viską pagautume. Bet už tai, kaip mes fainai pasisėdėjom, kaip mes fainai pabuvom. Kaip sakant, mes nors labai gerai gamtoje Tylumoj, ramumoj, pažiūrėkit, kokia gamta. Wow, tylu, ramu, jokių žmonių. Labai dėkingas esu žmonėms už pagalbą, šaunuoliai, ačiū jiems tikrai už, kad nepasidrovėjo padėti. Žmonioji bėgo prašyti pagalbos. Aš, kai mes ten žvejojom, vat kai apačioj ar ne žvejojom, pamačiau, kad porą kartų vat iš tenais, iš ten tos pusės išplaukė ir vandens tas motociklas ir paskiau valtis, galvoju, ir girdžiu garsus ir taip galvoju, nu blemba, kažkas turėjo valti. Ir aš kažkaip nuvažiavau, paklausiau, žmonės turėjo valti, tiesiog atplaukė vat iki čia tas diperis buvo. Atplaukė iki čia ir paėmė tą diperį. Tai va, tai esam tikrai dėkingi šitiems žmonėms, žmonėms, kurie tikrai pagelbėjo ir tikrai ne 100 kainuoja tas daiktas ir taip toliau, ėjau atsilyginti, bet jie pamatė, kad vienas iš tų žmonių atpažino, kad aš esu iš TikToko, Valdemaras.
Ir kad mes gelbėjom tada balandį. Jo, tai jis pasakė, ne, iš šito žmogaus nei vieno euro neimsi, tai labai nejaukiai pasijaučiau iš dalies, nes aš nemėgstu likti skolingas, bet labai labai didelis jiems dėkui ir kad jiems gyvenime sektųsi viskas. Jo, gaila, aš nespėjau nufilmuoti, nes man irgi biški buvo streso. Tai va, turėjau bėgioti. Čia biški buvo streso, bet, nu ką, būtume praradę, jau jeigu ir nei valties nebūtų, nu ką, buvau pasirengęs plaukti iš dalies. Buvau pasirengęs, nes srovė nešė, ten tokia sukūrinė srovė ir mačiau už dar vienos dambos, jinai turėjo užsisukti į tarpdamį, tai būčiau ėjęs dar vieną tarpą tokį tarpdamį. Ir jeigu jis būtų pasisukęs dyperis tiesiai, nes vėjas pūtė į mūsų krantą, tai... Mane čia oda įėda pas tave. Tada būčiau jau šokęs į vandenį ir plaukęs bandyti traukti į lauką. Nu, taip. Aišku, nesmagu toj srovėje maudytis, bet... Nu, bet jau dėl N 100 eurų tai būtum gal ir maudytis. Jo, bet nieko, viskas gerai. Tai sakau, didelis dėkui, kad... Žmonėms, kurie baliavoja tenais ir mumis išgelbėjo. Gero jiems baliaus, kaip sakant. Taip. Tai gerai, labos nakties visiems ir mes einam iki ryto. Mes pamiegoti, nes aš irgi per 2 paras tik tai 2 valandas miegoju. Eisiu pamiegoti, noriu nors 3 valandikės nusnausti ir keltis 3 valandą, pradėti šertis taškus, dar kartą dasišerti. Kiek jau šiandien kilogramų supyliai? Su kukurūzais aš esu paskaičiavęs 7 kilogramai. O koks pašaras yra, ką tu naudoji? Kur maišas? Pas manęs yra daug ką. Čempiono pašarus, Ampijo pašarus, Dipekso pašarus. O kas labiausiai veikia? Šiais metais nėra favorito. Nėra. Veikia visi, na? Daugmaž kažkokie miksai suveikia ir tokie net nežinomi miksai, neišbandyti, ir taip toliau. Per visą tą didelį laikotarpį žvejybų jau daug žmonių pramoko tą žvejybos stilių, sužinojo tų pašarų, reikalingų pašarų, tą vadinamą miksus jau atrasti patys ir gaunasi tai, kad sudaro labai didelę žvejų konkurenciją. Tai žuviai spaudimas didelis yra. Ir jeigu didelioj talpoj, kaip sakant, dideliam presingė tu žvejoji, tai jau kenčia tavo žvejybos. Nes jeigu atitaiko tavo kaimynai tokį panašų pašarą, tokį patį kvapą, tai jau tikrai yra ne kažką, nes tu tada gauni presingo ir ta žuvis daugiau nuo to presingo negu domėsi pašaru, jinai daugiau baidosi. Ir kaip sakau, net pastebėjau kelis kartus, kurie kolegos žvejojo ilgą laiką ir kai pasitraukė kaimynai, praretėjo žvejų kiekis, praretėjo, išvažinėjo po namus, jiems pradėjo kibti. Tai tikrai didelis supratingumas, suprasti pradedi, kad gaunasi, kad didelis presingas žuviai padaro tokį atsargumą. Ir žuvis jau pradeda blaškytis, jinai nebesimaitina, nes tie kvapai pinasi vienas per kitą ir gaunasi tai, kad... Nebevalgo tiesiog. Nebevalgo. Bėga nuo to pašaro. Bet kai baigėsi tas toks presingas žvejų, tie pašarai pasiskleidžia, jau to triukšmo mažiau ant kranto ir mažiau tų karmuškių daužimo ir taip toliau, jinai pradeda maitintis. O kai pradeda maitintis, kaip sakant, kiekvienas žvejas turi išlaukti savo tą valandą, žvejybos valandą, kuri žuvies aktyvumas susidaro. Tai va, mes ir laukiam, antrą parą sėdim. Mes ir laukiam. Pabėgom iš presingų. Pabėgom iš skrivytės. Tikrai kažkoks kosmosas. Suradom nuostabią vietą, tikrai. 100 žvejų ir tik tai 6 kibimai sazaniniai, per 100 žvejų ir vidutiniškai po 2 meškerius, 200 meškerių.
Ir Čia tik tai- vidutiniškai dvi, visi po 3 dažniausiai turi. Nu, vidutiniškai aš dedu po 2 meškerės, tai 200 meškerių ir Na. plus tik tai 6 kibimai per matomą zoną. Nu, Žiūrėk, mes, man atrodo, jau Tai turim, jau baisu einam, bet einam, man atrodo, tai jau va, miegoti. Gerai, Hebra, visiems gero vakaro. Iki rytojaus. Jo, iki rytojaus. Susimatysim rytoj. Labas rytas visiems. Štai mes toliau sėdim, bet dėja. Vyrelis atsikėlė 3 ir nieko nepagavo. Pabarytas. Paaiškink, kodėl nepagavai nieko. Nesitaška paprasčiausiai žuvis neteina. Ir viskas. Paaiškinimas paprastas. Ir žemsiurbė čia dirba. Nu, Šalia. ir tas šiandien pakišo koją žiūri. Jo, meškeris stovi, bet jos yra su... 2 ištrauktas. Ai, ne, 2 ištrauktas. Viena tik užmesta. Tai va. Šiukšlės nešė žiauriai. Baisu. Šiandien tokia... Nusivyliau, tai ryte žiauriai nusivyliau. Galvojom, kad ryte kips tikrai. Bet va. Pradėjo žuolės, ir dabar dar nerim. Nešė čia ryte kažkokius tai plaustus, ką ten tokius, kažkokius tai... Žuolės, viskas. Na. Žuolės, pagaliai visokie. Jo, ne. Ne kažką. Bet mes labai smagiai praleidom laiką, mes pasibuvom gamtoje. Mes pasibuvom gamtoje, geras oras. A ne? Dabar važiuosim kur nors kitur? Gal nuvažiuosim iki vienos vietos, pasidėsime tada. Pabandysim pakeisti lokaciją, galbūt. Dar valandikį nueisiu, pamiegosiu. Ja, dar valandikė numigs brangusis ir bandysim judėti. Ane? Įdegęs visas nusvilęs absoliučiai. Žiūrėk, vietoj laikrodžio, kas parodyk. Pyrankė. Bet pas mane lygiai taip pat, žiūrėk, va. Balta. Kur laikrodis yra balta visiškai. 2 pyrankės. Gerai. Žiūrėkit toliau, žiūrėsim, kur mes keisim vietą, ką mes pagausim. Iki pergalės varom. Važiuojame toliau ieškoti geros vietelės, nors mes nelabai tikimės, kad kažką pagausim, nes yra karšta. Su sazanais šį kartą tikrai be šansų, bet gal kažkas užkips. Kitokia žuvis. Nu va, ir pabaigai išsivirsime burokėlių sriubelės. Pavalgysim. Pasidėsim, pačilinsim dar keletą valandėlių, nesvarbu kips ar nekips. Bet smagiai pabūsim dar keletą paskutinių valandėlių. Ane? Jo, biškai dar pasišersim, pasidėsim. Gal kokį jau aš šiandien, sakau, šitą žvejybą tai tokia gavosi melancholinė. Įdomi. Jo, melancholinė žvejyba, bet, viskas tvarkoja, Hebra, nenusimenu nei tam kartui, svarbu, brangiaja pabuvau, tai kaip sakant, ne visą laiką išvažiuojam dviese, nors jinai stengiasi prisidarinti prie manęs, bet norim biškį. Įdomu, ką mes čia pagausim? Čia karšis lynas gali ateiti ir. Dabar tu pasišersi, ne? Aišku, čia. Mes patys nežinom, kaip čia buvo šeriama, kaip čia kas ką buvo daroma, ar šėrė, ar nešėrė, nes taip nesitikiu, kad iš karto čia žuvis
atbėgus į tašką čiups Taip, taip. pašarus. Taigi plus dar šiltai yra tai. Tai va, nu Bet žiūrėsim, ką būna ir pagausim. sazanų čia papuola, bet sazanų papuola irgi pagauna. Tai Tai gal žiūrėk, ant pačio galo jau mūsų kelionės iš viso paims ir užkips ten sazanas. gali būti. Ne, su antra vieta tai iš viso pravalas, nes dėl to, kad mes, sakau, su prie žemsirbės netoli Ta žemsirbė sudirbo viską visiems, tenais nieks ten net nekimbo tai niekam. ta žolė, tai visa žvejyba, kaip prasidėjo nuo ryto ankstyvo, taip ir jie sukniso visą protą. Tai... Nu, bet jau nieko nepadarysi, nes kai tu važiuoji su krūva daiktų, 2 mašinos pilnai pakrautos, kai tu greituoju būdu tik tai meškerės ir masalai ir kėdę tik įsimesti, tai čia viskas tvarkoja, bet palapinės stalai ir taip toliau. Tai jau Yra reikalų. Yra reikalų ir jau nebenori niekur lakstyti, nieko daryti. Tai va. Nu va, 4 karmuškės leidžiam, 5 jau su masaliuku leisim. Tai va. Nu nieko, viskas gerai. Einu atnešiu Aš pavalgyti. sakau, kantrybė, dorybė, bus matyt, kaip suvaikščios, kaip sukips. Taip. Ir viso, nekreipiam dėmesio, judam toliau. Va, iš kokių mes krūzų gersime. Gersim, sakau, valgysim. Burokėlių sriubytė. Kažkas tai gero? Smulkmė. Ai, stambesnė mūsų smulkmė. Bet smulkmė visiškai, va. Kapoja, ne? Plakiukai kapoja. Plakiukai. Užpuolė tašką. Nieko darau. Aišku, karšta. Nenorėkis didelės žuvis. Karšta, jo. Sakė, Ignelis irgi tenai, sako, tokiam karpinė, kur žuvis verda, sako, 6 kibimai. Sau nesąmonė. Nu, o vakar daug. O vakar privarė karščių, tai nerealiai. Nu. Sako, šiandien, sako, kažkokia nesąmonė. Nu, vakar šaudė kaip iš pulimioto, Nu. o šiandien baigėsi. Atsisveikinsiu irgi baigsiu. Baigsiu video. Baigsim šiandieninę žvejybą. Atvargom 2 paras. Atvargom su galų gale plakiais. Rezultatas daug plakiukų. Akiukų. Viens po Labai kito daug. kimba. Jo, viens ant kito ant metodo kimba, tai nieko rezultatas nestebina. Per 2 paras pagautos karosus ir karšis tik tai. Antrą parą raudelės plakiai keli. Nu ir vat užbaigiam tonu irgi plakių ant metodo žvejybą. Tai tikrai silpnai, žiauriai silpnai, kibimas nerealus, nerealiai silpnas. Tai kaip loterijoje, kaip sakant, neišlošim. Nu bet nieko, bus kitų žvejybų, bus kitų žuvų, kitų nuotykių ir taip toliau. Tai o pabaigai noriu pasakyti, kad pasiekit YouTube kanalą Žvejo žvilgsnis ir iki kitų pasimatymų. Davai, Chvirita.